Teisė į kultūrą ir sportą. Tai žinia visiems politikams, žmonėms, dirbantiems sporto bei kultūros srityse ir žurnalistams. Daugumai žmonių galimybė mėgautis sportu ir kultūra yra labai natūrali jų gyvenimo dalis. Televizija, filmai ir muziejai prisideda prie mūsų psichinės ir fizinės gerovės. Jie sužadina vaizduotę ir padeda užmėgsti santykius su kitais žmonėmis. Svarbiausia, kad visa tai suteikia galimybę mėgautis gyvenimu. Sportas ir kultūra turėtų būti įtraukus bei prieinami neregiams ir silpnaregiams. Bet tai būna retai. Teisė į įtraukę kultūrą bei sportą yra įtraukta tvaraus vystymosi 10.3 tiksle ir apibrėžta Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos 30 straipsnyje. Turime teisę mėgautis televizija, filmais, teatru ir kita kultūrinė veikla lygiai su kitais piliečiais. Turime teisę tiek dalyvauti laisvalaikio ir sporto renginiuose, tiek patys organizuoti, kurti ir prisijungti prie žmonių su negale sporto ir laisvalaikio veiklos. Tačiau mums reikia jūsų, kad ši teisė būtų užtikrinta. Įgalinti garsinio vaizdavimo ir garsinių subtitrų teisinius reikalavimus televizijos, filmų, teatro, muziejų ir interneto turiniui. Gerinti kultūros įstaigų ir informacinės medžiagos prieinamumą lankytojams, turintiems regos sutrikimų. Užtikrinti, kad sporto renginiai vietiniu, regioniniu ir nacionaliniu lygiu būtų įtraukus regėjimo negalę turintiems žmonėms. Prašome dalintis šiuo vaizdo įrašu ir prisidėti prie kultūros ir sporto prieinamumo gerinimo neregiams ir silpnaregiams. Norėdami gauti daugiau informacijos, susisiekite su LASS www.lass.lt Europos Aklųjų Sąjungos EBU nare. Šį vaizdo įrašą remia Europos Aklųjų Sąjungos Teisės, Lygybės ir Pilietiškumo programa.